Jojo, jojo, lietuvaičiai. Kaukazas praranda prasme, čia kažkas atsiranda naujo. Tai čia tas Tailandas? Mėsą vegetariškai. Jo, jo, Arnoldai, linkėjimai tau. Jo. Tai 250 laiptų. Tai varšiai tikriniai. Tu galvoju, labai tik su morku apkepa šiandieną. Moterų reikia dabar. Man atrodo, neįlės iš tą kaimą. Škarto. Neskanu, bet labai įdomu. Paskutinis balsas bus mano. Labai tvirtas. Kaip smagu dideliai šeimoj, ką? Skaičiuojam reikalingą petį. Dar naują taktiką pasijėmė. Nes per gyvenimą daug daugas. Kvadratai yra plotai. Tai va. Aha. Čia vienai palapiniai. Teisingai? Labai geras oras, lietaus nebus iš vis. Tai ką, kepurę dėt reikia? Tai jo. Dėk. Žiūriu, pasiskirstę, atidarinėję, dalytę savo kiuvinę. O Egidijus nusipirkęs naujus namus, dabar instrukcijų ieško. Svarbiausia, nėra to knygutės. Reikia statybininko. Prie statybų. Kas organizatorius šito rajono? Kas darbo vykdytojas? Su kamerą. Ne, čia yra žurnalistė. A, žurnalistė. O jūs? Va, aš tada. Statau savivaldybę. Pagal arklius nusprendžiu, kad jūs. Kaimo centras, matai? Ten šešios palapinės ir čia šešios. Lygi greičiai reikia kelti. Tai gazdybo pastatyta, naujai nupirkta vandens prausimo aparatas. Ir pasižiūrėkim, kągi čia daro kulinarės. Ką mes čia gaminam? Tai varšiai tikriniai. Wow, nacionaliniai patiekalai. Vien lietuviški patiekalai. Kam šitie agurkai? Čia bus nevalgantiems šaltibarščių. O, ir bus tokių, bus čia bus kiek jų. Patikėk, kiek jų, aš žinau tik vieną. Du. Du yra, radai bendrininkų. Kokiem pinigė. Nu, gerai, tos didelės grupės bendraminčių randi. Mūsų moterys iš kirvio moka išvirti sriubą. Nu, pastatėjai palapinę? Ne dar. Tu ko nori? Nu, video darbo. Statybą ir filmą. Valgysim. Pavalgysim, tada statysim. Labas, Neringa, aš tavęs net nemačiau gal. Nu, įsikūrė jau. Aš su batais. Kambariai viskas. Viskas remontai padaryta, tik baldus nešk ir gyvenk. Nu, kaip šeimyną įsikūrėt? Nu, biškį vėjas. Toks jau tas gyvenės. Būna, žinai,
Nėra vėjo, bet lyja, žinai, visokių variantų. Arba, žinai, va, diena saulė, vakarai būna labai šalti. Va, lietinga, vakarai labai šilti. Nu, jeigu jis įsirengė. O, Giedriau, neklausk. Šiaip ne taip. Palikom namuose instrukciją, įsivaizduoju. Tam taram, tam tam taram. Čia vedybinis maršas. Geriau šitą tada. Tam tam tadam, tam tadam. Ta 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 ta. Vienas dainuoja kalno mūrai, o jūs dainuojat joje lietuviai. Tai aš vėl, aš gimno geriau. Liucija, tu dainuoji pirmąjį nešą. Aš patai, aš tik gimno mūsų. Gerai, ką dainuojam? Davai, mes dar pražygiuojam taip šonu. Iš tos pakeis. Okay, vienas paskui kitą. Laukit manęs. Joną, mes su knysliuku. Ant kalno mūrai, joje lietuviai. Ant kalno mūrai, joje lietuviai. Joje, joje, lietuvaičiai. Neša, neša. Vainikasi, vainika rūtų, vainika rūtų. Vėlima gerbų. Tu, kai filmą darys, padaugė, kad daugiau atrodo 20 tūkstančių. Minė. Labai gražiai, klausyk. Nu. Labai gražiai. Čia yra jautina, kiaulienas ir yra avienas gabaliukai. Mėsos ant 30 kiek tų žmonių. O jeigu liks, tai bus balius tęsiamas ryte jau. Šį ryto. Ten viską, kur planavom kažkur važiuoti, tai nieko nebebus. Sėdėsim čia į mėsą griaušim. Tai Vitalijau, čia kokios tautybės bus patiekalas, vėl uzbekišką valgyti? Nu, tai iš tų kažkas tokio, jo, iš... Tai reiškia, kaukaziški patiekalai. Jo. Galim jau šitą... Lietuvos vėliavą nukabinti jau dabar. Galim laikinai nukabinti. Vo, ką jie turi. Jie tikrą dalyką turi. Mes dabar jį prikrausim visokių gerybių. Ir tik pato uždėsim ant ugnies. Čia bus įdomu tom, kad jie visi daro ant aliejus, o šitas dalykas bus ant sviesto. O tokiais, vėl šimtas, 100% nepapadanė. Vyrėjas geras, jam viskas tinka. Ne, čia va rankos. Koks vyks procesas šitai mėsai? Virimas, tušinimas, kepimas? Troškinimas. Ant kokių mes darbų pasiruošę, va taip pavalgėm? Rytoj mašinas palieko, mašinų nebereik rytoj. Kiek traukia, čia pilnas podas mėsos bus. Ką darom? Neatsimenu labai, ar jis va toks tas podas, ar jis va toks, galvoju, paimsiu tos du, stovi ten. Ten bus ant dugno, po to ateis visi, sakys, ką čia mes? Gal dėko, paskui žiūrėsim. Bulvių namie galim pavalgyti, sakys. Bet tai yra ir didelių. Jo, ryškiai nieks netelpa. Paskui rytoj va už tuos rankenos ir eisim ir valgysim. Ai, kai paeisim du ne aš priekį, o kitis už aukštų, jis už paskos. Jie aplink stovyklą, nes daugiau neapsimoka toliau. Ir dabar, kad aplinkė čia įeitų, ne? Kad visas vanduo sugrįžtų. Ne, va čia va, vanduo eitų į vidų. Supratau. Nes jis taip išvarvės visas ant žemės, mūsų visas skanuminas. Giedriau? Kaukazas praranda prasme, čia kažkas atsiranda naujo. Jie žinok, laikykim receptą, niekur nedėk, kaukaziečiai klaus. Sakys, bala nematė mūsų tų Kaukazų, ot ką lietuviai ten vytvarėjot. Taip padaryt. Ne, trijų neužtenka, 13. Trijų gerų vyrų. 13 reikia. Va. Viską, gerai. Biškį pataisau tą. Aš jau laisvas esu. Dabar, kada pradėsis į nors biškį rodyti, kad garoja, nuo to pradėsim laiką skaičiuoti. Jautienos, kiaulienos ten yra, avienos, va iki čia va. Mėsos jie nevalgys, kruopas. Jo, čia dvi, mes susitarėm kokią spalvą, užsisakėm toj pačioj firmoj ir jos jungiasi, gateris statosi per vidurį. Jeigu bėgs lietus, jau nelis į vidų. Įsikliuoja gateris, jeigu pirktum dar vieną, galim dar jung, kiek nori. Ir kiek kainavo? 209 svarai. Irgi mano brolis važydas, irgi jam skaičiai patinka. Mes tokie būdų.
O kaip? Didelinė. Didelinė labai patinka. Tomai, čia pletkai eina, kad... Kad jūs tinklinį turit. Čia jūs labai gražiai susėdė. Labai, labai... Labai geras bus kadras. Geras nairis. Žiūrė gėdų. Čia kaip iš pasaulio. Šiek tiek marmuro. Wow. Ne tiek kiek Romui. Mama grįžus dabar iš Romos, iš Italijos. Pamačius tokius turtus, dabar jinai juos atpažįsta čia. Jo, fiksuoja visą. Fiksuoja, dabar negali, negali praeiti. Oho, į naudą. Miestelis ir paplūdimys nesveikai. Jo. Ar jisai verda tikrai? Tu viską atiduosi į jo ištiestas rankas. Vasaros naktis, kaip sielos aitvarai, kurių nesulaikysi, jei paleidai per aukštai. Kiek mes kentėt, žinau, galėsim. Jau kai negalėsim, jau mes jį dumsim į šoną, sakysim, mum jau gerai. Koks kvapas, koks kvapas. Keila, kad tai nenusifilmuoja. Iš kitos pusės. O, kiek tu sulčių. Prieš miegą visai sveika toginė. Vegetariškas jau mes nusprendžiam. Viskas vegetariškas. Mėsa vegetariška. Jo, jo, jo. Jaučiai vegetariškai vaikščioja. Kaip galima pasiekti. Nu, jiegi žolę valgė, jaučiai. O čia, Vitaliu, imk ir einam į palapinę. A, to mėsa. Čia... Ir tokie garsai. Gan, gan, gan. O čia... Dar mėgam. Kas čia darosi? A, čia kiekvienas pats dėsit. Čia tas mašyta. Čia net kiauliena. Savo krauju, savo auką. Prikėlė mane, kad gyvenčiau tavo šviesoje, tu nukovi mane, savo krauju, savo krauju. Wow, įlankutė, kiek mūsų daug. Lapai. Jo, jo, šitie, tik lapai. Ir kur? Šitie, tai čia tokie biški pakeliai, biški ženk, kur nors reikia. Didelis medis. Čia sukripo, čia malova ta. Čia įlanka. Atvirutė, klausykis. Wow. Tai čia tas Tailandas? Čia puikiai proga ir nufilmuoti, ne tik nufotografuoti. Čia taip juos surinkt, žinai, suvažiuoti iš... Traugi, fotkina. Aš dar filmuoti nebaigiau. Juos dabar surinkt po visą pasaulį išvažinėjusius, tai žinai. Arnoldai, linkėjimai tau. Jo. Čiais. Oho. Jūs paskutiniai ar dar yra kas nors? Mes paskutiniai. Tai dabar atsargiai, kai lipsit gražiai takučiu, neišklystant iš kelio ir susitiksim apačioj.
seen a cloud in forever over me, but I believe your rain is coming. Dalytė ir kulbę atsinešo, žiūrėkit. Jei nebuvo sunku. Eik tu sau. Ne, čia turistai, matau. Ai, čia užvežė parodyt, kokie čia laukiniai gyvena. Čia, čia buvėj, mes vietiniai. Kas čia dabar? Karšta, nu. Negaliu. Viskas, eina. Pirmi pašol, vtarioj pašol, trečiai navykat. Pagnali, pagnali, vse driušna. Tai zahadį sprava, sprava, lavėjo. Čia kadrai iš Ronių gyvenimo. Dabar šilta. Dabar jau gerai. Dabar jau nešalta. Baterijos pakrautos. Nu, pažiūrėj, petys kau dabar. Pikanų kremai steptis, o ne šildytis. Šildytis negalima. Uždėti ledą 15 sekundžių. Patraukti už 15 minučių. Vėl 15 minučių ledą. Kas darosi? Smegenys pagauna, kad šitą vietą sušalo, kai ledą uždėdė. Smegenys siunčia kraują į šitą vietą. O-o. Tada kraujas sutvarko tą uždegėjimą, dar kažką, toks pagydymas. Nu kaip, Gabrielė, verta buvo? Tikrai verta. Super, ne, verta. Verta, verta. Biški tokio nemalonaus, bet paskui labai fainiai. Tokių spontaniškų akimirkų. Kiek laipsnių temperatūra jūs neseniai buvot? Ne, nu 15. 15. Tai šiltas ar šaltas čia skaitosi 15? Šiltas. Šiltas. Viskas. Nu, nu tai sukišk tą vėją į maišą ir nebus vėjo, bus blogų visiems. Pažabojau vėją. Vau. A, tai oho! Kaip vanduo? Paus. Buvo labai gražu, kaip apsivirdės kartu. Štai kerta finišo tiesėje dar trys dalyviai.
labai žvaliai, labai lengvai, matau, užbėgė, be jokių pastangų. Tai 250 laiptų. Ir plus apie 30 metrų piškom be laiptų toks nulydis pakila. Ir štai dar trys dalyviai kerta finišo liniją. Finišas jau čia. Super. Geras. Brigita, gali pakomentuoti šitą situaciją susidariusią? Kas čia vyksta? Kodėl ta moteris tokia karingai nusiteikus? Jisai, matai, rašo su mašinėlė kažkokią informaciją. Poetas jisai gal. Kuri galbūt jai nepatinka. Čia romantinis vakaras. Vyksta. Koks to romantinis su šautuvu? Jūs taip leidžiat vakarus romantinį? A, žiūrėk, liepė rašyti, matai? Varūnas jau gerai čia šau. Minti. Ne, ne, liepė rašyk savo testamentą. Yra kokia nors istorija, sako, rašyk testamentą, savo turtą, ar ne? Nori čia lipai? Pas ne, to aš aštėjus paragam. Tyrinai ir tu. Aš nenoriu. Ai, tai nevažiu. Šiai jis mums per greitai. Per daug jau tu, jeigu du žmonės iš tavęs valgyt. Per daug tu? Jau kartu man nevažiu. Da, visų vienu. O tai grupė. Mes 11. Ramonė. Baisiai atrodo. Kur jūs? Ten keliukas? Sorry, Ramonė, išdaviau visiems tavo vietelę. Čia žiauriai gerai. Čempionai ir dar bėgikai. Bėgikai į kalnus ir nuo kalnų. Nesakyk, kad nuo kalnų. Oho. Kalno ir mes galim. Čia kaip per filmukus būna liūtas. Atsigula, žinai, ir žiūro į džiunglės. Tik tų liūtų karalių. Mergaitės, ar čia saugu? Atrodo labai baisiai. Oho. Nordevon. Aš netikėjau, kad čia bus taip gražu. Galvojau, ko mes čia trenkėmės, galvojau, į tą Nordevoną. Tikros sesės. Labai panašios. Nu, jis šokinėjo iš 3 metrų žmogas, tai ne vandens nereikia. Nespėjom, nulipo nuo viršaus. O, kodėl? Sukasi. Eis suka ratus? Nu, suka ratus ir galvoja, kuris išvažiavimas. A, jo. Daug išvažiavimų. Hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. All the good times just begun. We know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more. Oh, even in the hard times, you and I can weather it. Crickets see the moon, side by side and through, no limit to what we can do. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. Is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we
Papasakokit Dainora, ką šiandien gaminsite? Gaminsim morko apkepą. O, kokia proga. Ne sriuba, kas ten? Nu, jinai dar šalia to ir morkų pyragą, matai, pasidarys. Kažkaip jie susitarė. O čia valtomis yra įdėta. Čia labai daug patiekalų šiandien galima. Kiekviena moteris, žinai, dar gali šalia patiekalo. Ir kita. Po patiekalį sugalvo. O pamatysim visko gale, kas gausit. Viską užfiksuosim, atsuksim, sulėtinsim. Bus matyt, kur dingo. Kur morkas dingo. Kur dingsta morkas. Nes sako, kur dingsta pinigai ir iš kur atsiranda dulkės. Nekuriu sakyti. Valgyk, aš pažiūrėsiu. Pažiūrom. Pasūdžiau. Bet skonu kaip? Nu. Tokie kaip sledas? Nu, nieko. Tai skai spirgučiai, va, galvoju, kas čia pamiršo? Spirgučiai. Ei, tą akių neištraukiai. Nu, kaip ir tėvai, kad iš. Galim įdėti. Kiek daug vadovauto juo? Dabar filmuokai, man kaip jis vadovau. Tai moterų reikia dabar. Kojom nesiek žemės. Pasiūkit čia puodą. Galionė. Kai gražu. Nu, jau. Kiek turi virt? 9 valgom. 9 valgom. Anksčiau, man atrodo. Taip anksti? Be 11. Nepraliksim iki miego. Nes jis tokia temperatūra, ne vienas tas keptuvės negali duoti tokias temperatūras, kaip špyžius duoti. Kas priims ženklą, aš bausiu tos taip, kad dar nieko, visus vat, gyventojus, kurie gyveno žemėje, kad dar aš nebaudžiau. Bet ar nereikia mums žiūrėti į pranašystės aiškinimą, jau žiūrint į rašto pavyzdžius, kaip rašte buvusios anksčiau pranašystės yra įvykusios? Ir kokiu būdu išaiškinti? Pranašystė apie tai, kaip antrą kartą teiselės. Ne? Dabar žiūrint į pranašystę, ar tu galėjai matyti, nežinodamas naujo testamento, tik senai testamentą, kad Elijo antras atėjimas bus įgyventęs jo nekrikštytojo. Mes žinome, kad jis įgyventas tik todėl, kad Jėzus taip pasakė ir jis išaiškino, kad jis yra Elijas, kuris turėjo ateiti. Bet žiūrint iš pačios pranašystės ir projektuojant į ateitį, mes niekaip nesugalvotumėm, kad tą pranašystę galima išinterpretuoti taip, kaip Jėzus ją išinterpretuoja. Tai klausimas mano šitoj vietoj yra toks. Mes į pranašystę žiūrime tam tikrų būdų ir jas interpretuojame, bet nu, tai yra tik mūsų interpretacija. Paskutiniais laikais Dievas atvers savo žmonėms vat būtent vat tos paslaptis, kurios tu sakai, ir bus labai aišku. Kaip atėjo Kristus, tie, kurie mokinosi raštų, kurie studijavo raštų nuo ryto iki vakaro, jie neatpažino. Jie neatpažino, bet buvo tie, kuriems šventoji dvasia atvėrė tą paslaptį. Visada tau šlovė tekyla amžina, visada tau šlovė tekyla amžina. Aš įėsiu pro vartus su dėkojimu širdį ir į kiemus jos sugyriaus tiesmėmi. Aš žinau, kad ši diena prieš paties man duota, aš džiugausiu, nes jis pas geras man. O ir? 1, 2, 3. Abrakadabra. Atrodo, kai uzbekiš. Kaip kvepia. Žinai, mes iki mašinų galėsim grįžti. Čia reikia paimti viską. Jis va tas krepliukas yra. Tiksliai, prie krioklių norėsim audytis, ar ne? Taip, aš manau paimam. Šitą žemėlį? Paimkis. Paskui padėsit? Paimam mums. Nu, jūs, man atrodo, neįleis į šitą kaimą. Ir padarys baną visam gyvenimui. Sakyt, šitos visą gyvenimą negalės čia atvykti. Nu, čia viskas nupiešta. Mes kur dabar viršuje? Va. Va, mes kur. Va čia iki šito krioklio eisim. Okei.
Jo, čia kaip muitinė, į kitą valstybę. Bet tai į kitą valstybę nereik mokėti, o čia dar ir susimokėti reikia. Sieną kertant. And this is the museum of the Fisherman's Cottage, the World Museum. Kaip gražiai jūs leidžiat laiką, klausykit. Kaip gražiai. Mes turėjom tokią nuostabią kelionę. Mes turėjom Vitalijų Regrą priekyje. Wow. Protingiausi žmonės, Eva, mes žinome. Mašinoj. Nusileidžiau. Bet mūsų galvos dabar va taip išsipūtę visos. Tiek informacijos. Informacijos, taip. Tai šitas kaimas vadinasi Klovelį. Klovelį, Klovelį. Lobiai, lobiai, treasuries. Gali pasimėgauti, jo. Pakas, kas kažkas man buvo. Auksas, briliantai. Pinigai. Jeigu patiks, liksiu. Viską pasimiau, kiek užgyvenęs. Turbūt kažkokiu jau ten atsakingu ir jisai nuspręs, ar tu būsi tinkamas tam komunitui. Arūnas tiktų? Tiktų, ne. Čia mafijas, ne. Čia mašinos nevažiuoja, čia matysim turbūt tokiais troliais ir dabar yra įvežinėjimos asilais, prekės vežamos. O kur tie asilai šiandien tiksliai? Čia dėl festivalio gal? Nes šiandien vyksta dar festivalis. Juos dabar naudoja festivalių šiandien. Visos įdarbinti. Tai nebuvo. Visi asilai įdarbinti. Turi. Perrašom, lipam į viršų. Reikės viską perrašom. Čia papasimus į tą kartą. Jumoras, anekdotai. Sugadino. Iš naujo. Šitas miestelis egzistuoja jau 1000 metų. Ir jam per visą tą laiką vadovavo 3 šeimos. Tai dabartinė šeima, kuri vadovauja šitam komjuničiu, šitam miesteliui, jau vadovauja 400 metų. Nusipirkti šitoj rėjo šitą miestelį namo neįmanoma. Tu gali tik išsinuomuoti, bet turi turėti susitikimą, susitikti su tuo šeimos atstovu ir jisai nuspręs, ar tu tinkamas šitam komjuničiui. Šiandien būtent vyksta jūros dumblių festivalis, į kurį mes ir atvažiavom net iš Londono. Ar pavyks pavalgyti patiekalų? Tai čia ne tik, kad pavyks, čia privaloma. Įėjimas į miestelį yra mokamas, bet į tą kainą įeina keli nemokami muziejai, pats miestelis kaip muziejus jau, ir dar yra sodai, kuriuos, jeigu bus laiko, taip pat užsuksim. Ir parkingas. Su view. Taip, ir parkingas jau tada nemokamas. Gerai? Lengva. Gal. Ateinu brūžyti akmenį. Gerai. Eitų, žiūrėk, va. Just go to locals, no donkeys. Just manpower. Four slates up, down, up, down. Džek, jie čia užsuko, viskas. Jeigu jis namo parėjo, tu čia gyveni ar ką? Prašom, dar liko cepelinų vakarykštį. Wow. Nu ir neužtektų tokio namo dviem? Kas čia šulinys? Aiktas sam. This water well, no šulinys, supply the water for 10 houses. Tikinti žmonės čia gyvena. Yeah. Viską trim žodžiais visą esmę apsako. Yeah. O miegamukas. Čia jau su vaikiuku, vaikiuko lapšiukas. Primena man kaimą. Labai daug nesistengi, paprastai. Sandoro ženklus. Viešpats davė vaivorykštę po tvano. Prieš tvaną nebuvo vaivorykštė. Tai buvo ženklas, kad daugiau neužlies žemės. Muzika jau girdėtis. Šventė jau vyksta. La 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 la
žodžių, kaip jums šitas miestas? Labai gražu. Ar gyventum tokiam? Nelabai. Aš Lietuvoj gyventum. Mašinos nereiktų. Asiliuką savo turėtum. Man reikia mašinos. Ar pastebi, Pauliu, kokie maži žmonės buvo? Jo, durys tai... Mažyčiai, 1.5 metro žmonės. Kokie įspūdžiai? Neblogi. Neblogi, tai jau gerai. Jolita, porą žodžių. Toks jausmas, kad tikrai filmuojame kaip, kažkiam filme. Jo, kažkiam filme. You are. Tik nesuprantu, kokiam filme jau ir kur patekau. Vilmo vadinimas Nordevon. Nordevon, jo. Primatysime po mėnesį. Geriausiu atveju. Ačiū, labai. Taip, kad... Ne, nu čia tai oazė. Krabuose krabai, 20 svarų vienas. Oho. O, kokie milžinai. Hi. Hey. Sakom, įvom tą... Ką jūs... Bibimbam. Nesikeikim. Bus tie žolės. Tie dumbliai bus? Jo, bus. Dumblių noriu. Pirki daugiau, nes ten laukinis paplūdimys, tai ten prakalsit brangiau. Taip, patiekalas, šventinis. Ar mėgaujaties vaizdu? Labai, labai neskanu, bet labai įdomu. Neskani? Ne, neskanu, bet tai buvo, kad čia vaizdusi. Štai matome mūsų grupuotė, jau susirinkusi prie krioklio. Varžybos, jo? Gerai, kaip sekasi Egmundui? Kiek jau padėjote? Netrukdom. Jau vieną padėjot. Čia matosi, kad galutinis variantas bus įspūdingas. Einam prie kitų konkurso dalyvių. Kiekvienas turi savo taktiką, publika balsuos už aukštį ir už grožį. Ir už kiek menų. Čia komisijos komendantas. Tai įsivaizduokit, kas bus metro aukštį kokis akmuo. Arba dviejų. Čia matosi, kad neskaičiais vien tik tai dalyvis, bet ir turi kažkokią idėją. Ir spalvą atrinkęs visų vienodą. Ir... Jūs man trukdot. Ir... Viskas, vėl paliekam kuriam laikui. O čia kaip, čia plaigis antrą daro? Ajarka. Surinkit informaciją iš visos komisijos dalyvių ir paskelbkit preliminarius duomenis, kas lyderiauja. Šitas stulpelis labai, labai tvirtas. Bandžiau numušti, neišėjo. O jūs ne taip tikrinat? Bet ar užsiskaitys dalyviui, jeigu jis sugalvojo arką pastatyti ir jos nepastatė? Jau turi į šoną pradėti lenkti. Paskui nepasieksi. Ai, kad praeitų. Va, komisija, negalit. Padėti negalima, nesąžininga. Žiūrėkit, jau kova vyksta. Tiesioginė kova vyksta tarp dalyvių. Kita taktika pasiima.
kad laimėti pagaliau. Taip, taktika yra svarbu. Kas suskaičiavo, kiek akmenų jau sudėta pa šį dalyvį, kuris skaitlingumo taktiką pasirinkęs? 19. Ar jis pradės trečią dešimtį? Kiek jam metų? Kas žino, kiek jam metų tada? Pradėkim nuo to. 54,5. Tai jam reikės paskutinį akmenį skelt per pusę. Tai bus gal didžiausias iššūkis? Ne, mėnesis gali dėti iš mažesnės. O diena smėliukų pabarstyta. Nu, gan įdomus sportas. Mes suintriguoti. Trečias dalyvis dar naują taktiką pasiėmė. Toki netikėti posūkiai, toks išradingumas. Šulinį. Tai aš manau, jau šitą taktiką jau laimi skaitlingumu. Viskas. Įsiveržė trečias dalykis į priekį, palikdamas labai toli pirmus du. Čia butelio laikyklis. Ką? Visi trys konkurso dalyviai unikalūs. Unikalūs. Jau tokį išradingumai. Skirtingos mokyklos yra, skirtingi treneriai. Čia jie kai Dubajų jau salą daro. Nu, čia verslininkas, jisai namų statyba, jis jau žemės plotą darosi. O jisai jau leidimą turi, dokumentą tiesiog turi. Čia gyventi. Į... Taip kainavo. Taip, kainavo, bet verta. Jis galvoja dabar pakelti ir pakišt po apačią vieną akmenį. Kaip mano, ar gera taktika pakelt visą koloną ir pakišti vieną akmenį po apačią? Įdomi mint. Įdomi mintis, bet jį kilo dalyvi. Gabrielė, prašom, ar jūs galit mum praskelbti, kiek yra akmenų šitoj į priekį įsiveržusioj kolonoj? 22. 22. Kaip pavadinat šitą meno kūrinį? Kaip ten Londono, tas Dangoržių rajonas vadinasi? Canary Wharf? O, Canary Wharf. Canary Wharf vadinasi šitas meno kūrinys. Kaip vadinasi antras kūrinys? Kaip vadinasi? Krovlį. Lovlį? Ai, krovlį ark. Ir trečias kūrinys? Only me. Only me vadinasi. Ir ketvirta, pati pirmoji. Magic Mushroom. Magic Mushroom paskelbė vis tik tai dalyvius. Jisai padarė 4 meno kūrinius. Dar vieną turim slaptą dalyvį. Menininką. Piešiantį ant akmens. Wow. Kas čia pavaizduoto? Šitas kaimelis. Tai nupieštas kaimelis. Labai panašu. Geras. Vadovė Liucija, pavaduotoja Brigita. Nu nėra. Tai darbas, kur per pietus galima numigti. Tu darželį dirbus ar ką? Ar planuoji dirbti? Turi būti pailsės tiesiog, kad teisingą sprendimą priimtų. Jau laikas išrinkti nugalėtoją. Labai tvirtą charakterį ir kietą stuburą rodo. Va šitas dalyvis. Buvo nesąžiningai žaidė šitas dalyvis. Mes jo nediskvalifikavom. Jisai mūsų komisijos narės norėjo užhipnotizuoti savo kūno grožių. Jisai nusijėmė rūbus ir jos tiesiog buvo neadekvačios, jos jau nematė meno. Jis jau jos matė tik tai jo kūno grožį. Tai jis pats kaip meno kūrinys reiškia. Taip, taip. Tai visą šlovę dievui tada, kad jis gražiai jį taip sukūrė. Jisai kūno skulptorius. Aš matau, čia visi parodė labai aukštą klasę. Jūs galvojat, komisijai labai lengva dirbti? Tai kodėl mes leidžiam dalyviams net miegoti? Supranti, čia sunkus darbas. Čia darbas su akmenim, nepamirškite. Čia kaip akmens skaldyklose.
tenai dirbdavo. Trys, iš trijų dalyvių dvi miegi. Jos net laikos būdėmo. Todėl mes vyrą priėmėm dabar, kuris būtų abejingas vyriškam grožiui, abejingas miegui pietų. Mes trukdom dirbti, verki žmonės. Jie verkia nuo laimės. Iš laimės, jo. Darbas teikia laimę. Jis turi rankoj monetą. Ir vat, ant laimės. Piniginius instrumentus naudoja savo darbe. Jo, bet tai jis daro dailiai ir grašiai. Tai jo, tai meniška, tai jo, meniška. Jo, atkreipkit dėmesį, čia reikia pridėti balų. Už tai. Ir čia visa geometrija, čia visas mokslas. Čia dalyviai ruošiasi prieš tai metus baigęs didžiausius universitetus, bet mes turim žinoti, jūs, ką galvoja liaudis. A, jūs, jo, teisingai, jūsų balsą lems, jūs demokratai. Jo, bet paskutinis balsas bus mano. Tai aišku, tai ir yra tikroji demokratija. Pagal kokią formulę apskaičiuojat gravitaciją? Statinio konstrukcijos ferma. Paimam aukštį iki pirmo atramos taško, nuo bazės paskaičiuojam atstumą iki pirmo atramos taško, randam centrinį tašką antro elemento konstrukcijos, apskaičiuojam reikalingą petį jėgos, taip. Padėtas svoris jėga, apskaičiuojam petį, kad akmuo taip o nepadarytų. Sulauksime palaikymo komandos. Prašom, palaikykit dalyvius. Dalytė, padaryk pertrauką. Taip sunkiai nedirk. Oho. Džiaugiuosi Dievo dovanom, kad išeina kažką pastatyti. Nenorėjau. Nes per gyvenimą daug dėlės. Dabar pradėjo atstatyti. Dabar pradėjau, ką sugrioviau, pradėjau statyti. Dvidešimt penki. Renginys buvo nemokamas. Keturi, aštuonika, 800, tai daug, pagal, nu, man nematom, gal yra. Jie vakarė išeina tik. Iš urvų, čia kaip goblinai, dresiruotojas, jinai išdresiruota? Mašo vardas, nes iš kur aš į pirmą kartą. Jeigu to netgi įgeltų, dabar sveika. Tai gal paspausti, tai paglostyti ją. Būk vyras. Kiek pinigų išsaugo iš šeimai. Būk vyras. Mama. Bam. Ne. Įsižiūrėt. O jeigu jau. Visą medą išėjau ir įspėjau. Iškelbėjo tą evoliuciją. Čia specialiai padaryta šitie varteliai, kad žmonės sulėtytų įėjimą ir suspėtų pasimėgauti žiedais. Ir jum pašvilpauja dar. Berniokas jum dar pašvilpauna iš Suvalkijos lygumų. Toks grožis net pavojinga gaunasi trasa, nes tu gali užsižiūrėti jį ir neįvertinti pavojų.
I go out, yeah, you know I'm gonna be, I'm gonna be the man who goes along with you. And if I get you wrong, well, you know I'm gonna be the man who gets drunk next to you. And if I hate her, well, you know I'm gonna be the man who's favoring you. But I would walk 500 miles. I would walk 500 more just to be the man who walked 1,000 miles to fall down at your door. But when I'm working, yeah, you know I'm gonna be the man who's working hard for you. And when the money comes in for the work that I do, I'll pass almost every penny on to you. And when I come home, well, you know I'm gonna be the man who comes back home to you. Тебе пуки з усіх присяг та сти. Че долби сураунда сима гарса. Гедрю. И не отсынены, и кодел и не че отсседу, как бы с головой. Старе бы с этим тот авторы не стейсис, виска. Опа. Опа. Отсюда. Лицензия отим. Жнок, жнок, яйгу, ашка норс. И тарсю, ką nors negražaus pasakiau. Prieš paleisdami mes į premjerą jūs kviečiam ir cenzūruosi. Esu maišęs plytelėm klijus, tai man nėra sunku. Jau darė šią darbą. Kaip veiksmas čia vyksta. Vėjas kyla, kol dar nenunešė. Va, pasižiūrim, vieną palapinę sulaužė. Nubalsuota ją palikti čia. Atitarnavo apie 10 metų gal. Nu tai kaip, ar mums ne per maža gazybo? Maža, reikia dar dviejų. Dviejų? Dalytė taip... Квадратнее. Солите. Йо. Аплингас галетуме. Висю своите, как он. Шурико тора. Копья, мы не знаем. Ты тут усимярку ж дабар дарик. Вау. Ар виси матят? Не, покартот. Покартот. Поматисит пер видео поматисит. Кайп смогу диделей шеймой, ка? Вердино палапине. Išplėšė į žemės, kažkiems ar mašiną. Nuskrito! Ar girdėjai, kai Tomas atspėjo, kiek akmenų jėgi sudėjo? Atspėjo nematydamas? Nematydamas ir nežinodamas. Ir tai visus išgazino, kad žmonės net bijojo klaust, kad apie jų ateitį pasakytų, žinai. Baisiau apie praeitį. Arba praeitį, tai žiūrės. Aš dar noriu fokusų. Nu, aukštai, aukštai. Nenoriu aukštai, Giedriu. Čia jau praeitas etapas, mes jau kitus norim pasiekimų. Čia virš balkių iš tų. Čia jau dabar ne apie maistą, čia apie šou dabar. Čia dabar delikatesą daro. Čia kai kebabas. Prezentacija. Meno kūrinys. Kūrimas meno kūrinys. Nuomonės formuotojas jau iš čia atsigimęs yra. Kaip moka vyras vat jūsų, jūs gamyto, jis gyr. Gyr. Visi keturi sezonai šitam blinė. Visi metų laikai. Visi metų laikai. Kaip jūs tai darote? Širdies. Wow. Oho. Aš mėgstu skaičius, neskaičiavom, kiek blinų iškepėm. Bet tai Tomo paklausim, jis žino.
Bet tai dar jūs nepabaigėt. Jis gali pasakyti, kiek bus iš viso. Mes pamiršom suskaičiuoti, kiek blynų iškepėm. Mes žinom, kad tu vis tiek žinai. Tai tu pasakyk, kiek iš viso buvo blynų. Kam? 53. Ei, tai. Nu kiek žmonių? Nu kiek žmonių? Tai mūsų kokie 15 liko? Nu, kiek? Nu čia 15. Nu tai kiek? Neina apsisukti virtuviai, ne? Tai ką, šiks tai 18 kar 354, ne? Wow. Na štai, kaimas kraustosi, kolelių rinkimo garsai. Ir stovyklautojai jau ruošiasi namo. Šokį. Sės prie stalo. Vėliavos nuleidimas ir yra. O, apžygiuokite aplink stovyklą tris kartus, dainuodamas himną. Problema, kad aš nemoku dirbti, tik ilsėtis moku. Tai čia, o gal ne, čia ne problema. Kiek 58 metai truko to pasiekti iš tokio lygio, kad jau... Nu, Tomas jaunesnis už mane, tai dar jisai ir ilsis ir dirba. O jaunesni, tai dirba ir nesiilsi. Tai va, matome parduotuvę ant sąžiningumo pastatytą. Bet ką galima imti ir pinigus padėti, va, kaip sąžiningai dėžutėje sukrauta pinigai. Nematęs aš tokios parduotuvės gyvenime. Sąžiningai, va, žmogus perka dabar, matom, padeda pinigus, pasiima gražos ir taip vyksta prekyba, šeimininkui čia nereikia būti. Va, pirkėjai štai išėjo apsipirkęs. Kad jie visi daro ant aliejus. O šitas dalykas bus ant sviesto. O kaip tiesi? Jau šimtas procesų patavėjo. Labai neskanu, bet labai įdomu. Neskanu? Dalytė! Užgipnotizuot savo kūno grožį. Jisai nusijėmė rūbus. Jis jau neadekvačios, jos jau nematė meno. Dabar žiūrint, kad jūs... Kaip jūs tai darote?